Kaip sutikote šventės? Nu, sutikau su šeima Kijeve, nieko išskirtinio, aišku, visi kaniai pavakarieniavom, pabuvom, sutikom ferverkus, iššovėm, nu ir viskas, jau miegoti. Kalėdos linksmiau praėjo, nes dukrytė jau truputį paaugus, tai teko apgauti, kad ten šaltis atėjo ir eglutę nusipirkom didelę pasistatėm, nu, atšventėm tikrai lietuviškai, tai labai smagu buvo. Ar turėjote kažkiek laisvų dienų nuo treniruočio, ar davė klubas laisvadienį? Nu, mes šiaip nelabai turim laisvų dienų, maksimį duoda dieną pusantros, o per naujus pusantros davė šiandien vėl treniruotę, nelabai yra kada ilsėtis. O koks iš viso laisvalaikis Ukrainoje, kai na, būna laisvo laiko, ką veikia dažniausiai? Nu, šiaip aš, ką nuveikiau, jeigu rytas laisvas, tai bandau įsimiegoti gerai, nes retai tai būna. Ir tikrai, aišku, pažadina mane, o šiaip, jeigu ir vakaras laisvas būna, tai su šeima planuojam kažką veikti, važiuojam, tai kažkur gerai praleisti laiką, kad visiems būtų smagu, nes ta dienotvarkė tokia kasdieninė, tokia monotoniška būna, galima sakyti. Na ir pašnekėkime, žinoma, apie krepšinį. Koks Ukrainos krepšinio lygis? Nu, jis man patinka, jis neblogas, jis iš tikrųjų yra sunkus, nes kiekviena komanda gali kažką parodyti, nu, kai važiuoja, stengiasi, tai sunku labai žaisti prieš kiekvieną komandą ir nežinai, ar laimėsi šiandien ar praloši. Štai įdomu, yra, nėra taip, kad tu esi favoritas ir prieš visus lengvai galima žaisti. Tiesiog prieš visus reikia labai stipriai kovoti. Ar populiarios rungtynės, ar daug žmonių stebi jas? Nu, krepšinis čia nelabai tas populiarus, kad ir mes pastovai pirmoje vietoje galima sakyti, bet pas mus nėra taip, kad ateina labai daug žmonių. Galbūt tai reklamos daug neskiria, aš nežinau, kaip ten yra, bet nėra labai populiarus krepšinis. Na tai kokie dabar jūsų rezultatai vietinėje lygoje šiuo metu? Nu, mes pabaigėm naujus senus metus. Pirmoje vietoje būdami, tai džiaugiamės labai to, nes buvo pasmės dvi sunkios labai varžybos, būtent padidelė, tai džiaugiamės, kad pirmoje vietoje likė. Kokius tikslus vadovai kelia vietinėje lygoje, na, tarptautinėje arenoje, VTB lygoje? O aš manau, kad kai prasidėjo sezonas, tai tais metais Budvilnikas buvo čempionai ir šiemet jie, kaip aš supratau, truputį sumažino savo biudžetą ir sukūrė kitokią komandą, pakeitė visus legionierius. Buvo sunku, aišku, galbūt nekėlė tikslų kažkokių superinių, o dabar jau pamatė, kad mes žengėm tikrai neblogai, tai manau, kad kelia aukščiausių tikslų. Kokias sąlygas sutikė klubas tau pačiam asmeniškai? Nu, šiandien galima sakyti viskom patenkintas, aišku, kai aš matęs daug tų klubų ir Eurolygoje sužaidęs, tai nėra tokio 100% profesionalumo, bet galima sakyti, jie kyla į viršų, kiek aš paklausiu, kaip praeitais metais buvo, tai kiekvienais metais vis gerėja čia, tai kokias sąlygos. Kol kas geros, aš esu patenkintas ir šeima, manau, patenkinta. O kaip vaidmo aikštelėje? Nu, visko būna, čia žinot, kaip yra, kai gauni mažai žaisti, apie trenerį kaltinę. Aš tikrai viskas priklauso nuo pačio žaidėjo, tai sunku pasakyti, aišku, norėtųsi tų minučių daugiau, nes jaučiu, kad galiu žaisti, norisi įrodinėti, bet nu, konkurencija irgi teikės dalykas, nes tos konkurencijos šiandien labai man ir buvo, dabar tik tai bandu galbūt kažką stiprinti, bet šiaip tai galbūt ateityje tikiuosi gauti ir daugiau žaisti, nes matau trenerį, kuo toliau, tuo labiau pasitikiu. Antradienį mačios Kaune, žinoma, malonu grįžti į Lietuvą. Nu, taip, labai laukia, visa šeima grįšim, tai laukia visi ir draugai laukia, tai bus, manau, smagu. Tačiau Lietuvoje, aišku, neužtruksit ilgiau. Nu, ne, aš bandysiu paprašyti, kad leisiu tas atvykti, bet manau, kad galbūt neleis, nes mes, kaip supratau, po Žalgirio turėsim per traukėlį, bet padarysim stovyklą kažkokią žadą, tai manau, kad neišeis, nes labai norėtųsi pasilikti porą dienų. Na, o kaip ruoštis rungtynėms su Žalgiriu? Dar kol kas nebuvo to pasirašymo, nes 30 dieną turėjom pasirašyti varžybos ir po tų varžybų sunkių mus paleido, o šiandien tik tai susirinksim ir pradėsim ruoštis, manau. Tai bus labai svarbios varžybos mums. Ar stebi Žalgirio pasirodymą šiek tiek Eurolygoje, vietinėme fronte? Jo, stebiu, aišku, tai Lietuvos krepšinis man visada įdomus. Ką išskirtum kauniečių ekipai žaidėjų ir šiaip iš žaidimo elementų, kas kelia daugiausiai galbūt nerimo? Nu, šiaip komanda tokia banguojanti, žiūrėjau, šiemet Žalgiris, tai sužaidžia, tai nesužaidžia, galbūt tvarkos ten truputį trūko, bet šiaip tai aš manau, jie gerai sukomplektuoti, galbūt jie po truputį jau įsivažiuoja, tai galbūt mes užšokom ant to traukinio, kai jie geroj formai, bet nu, bet matyti. Žinoma, bandysite gelti? Nu, bandysim kovoti stipriai, o kaip ten seksis, pažiūrėsime.